kai galim pažiūrėti šitą, norėjau pažiūrėti tą televizijos bokštas, tą radau randu video, nežinau, ar čia geras, bet radau ne per ilgą, ne per trumpą, įgės. Ir pažiūrėsim Nataliją tiesiog, čia tos istorijos, įgės, iš underbelly to gyvenimo. Koks jūsų vardas? Natalija. Ir susitikom su jumis stotyje. Taip. Kiek, ar jūs esat kilus iš Vilniaus? Ne. O iš kur kilus? Iš St. Peterburgo. O kelintais metais atvykote? 93. 30 metų? Jau pakankamai metų labai daug gyvenu čia, 30. 30 metų? Lietuvoje, jo. O kodėl? Gerai kalba iš St. Peterburgo. Dėl tėvų tenai, čia visa giminė Lietuvoje gyvena. Aha. Tėvai buvo jau neišvažiavo į St. Peterburgą ir grįžo vėl čia. Kiek jums buvo metų, kai atvažiavot? 8. 8 metų. Kaip jūsų gyvenimas atrodė? Palatai, jie dabar 39, 38, kiek čia, jeigu 3 metų dabar čia atvažiavo, kai 8, tai 38, 39, kažkas tokio. Ok. Kai atvykote į Lietuvą? Blogai. Tenai buvo geriau. O tėvai kuom užsiėmė? Nu, tėvai paprasti darbininkai. O kodėl buvo geriau? Nu, tada man, kaip mano manimu, buvo mums lengviau ir geriau gyventi, negu čia Lietuvoje. Uh-huh. O atkeliavot į Vilnių? A? Ne, nuo Vilniaus 40 km. O kada atkeliavot į Vilnių? Nu, kaip aš jau buvau, man buvo jau 16 metų, aš jau pradėjau pati važinėti į Vilnių. Aha. Saugusi buvau. 16 saugusi, jo, 12 klasių. Tada anksčiau saugo. Vidurinė. Kaip sekėsi mokykloje? Super, vapšė. Vapšė, su mokykla viskas buvo super. Buvot koks vaikas? Kaip pasakyt, mokykloje mokytojams ir visiems aš buvau labai super vaikas. Namuose aš buvau sunkus vaikas. O kodėl namuose buvot sunkus? Nežinau, neturiu atsakymą. Ir visą laiką aš sunkus vaikas, man sako taip. O kaip pasireiškia tas sunkus vaikas? Nu, tiesiog aš negaliu rasti kalbos gal su artimaisiais. Aha. Kaip po mokyklos gyvenimas klostėsi, ką veikėt po mokyklos? Po mokyklos išvažiavau į Norvegiją, po to grįžau į Lietuvą. Mhm. Nu ir viskas, ir pradėjo mano tas gyvenimas, narkotikai. O nuo ko, taip nenubėgant į priekį, nuo ko prasidėjo narkotikai, kas įvyko? Narkotikai. Aha, čia jaučiu, kad mes praleidom kažkokį žingsnį rimtai, tipo, a čia į Norvegiją išvažiavau, tada prasidėjo narkotikai, pala, wait. Pal, čia prasidėjo, žinai, nuo to, kad aplinka pas mane pasikeitė. Aš turėjau žmonių, kurie vartojo. Na, okei. Okay. Aš nevartojau. Mm-hmm. Ir tiesiog pradėjau. Okay. O ta aplinka iš kur? Aplinka yra labai daug. Nu, aš esu lesbietė, šiaip. Taip. Ir aš pradėjau gyventi su moterim. Ir aš anksčiau nesuprasdavau, kad jinai tenai vartoja kažką ir taip toliau. Po to jinai man pasakė viskas. Oh. Ir aš, nu, aš jau dirbau šitą darbą, jinai dirbo. Ir kažkaip aš nesuprasdavau, kas su jie darosi. Pala, kokį šitą darbą dirbo? Kokį šitą darbą? Pinigus kišdavau, jai reikėjo daug pinigų. Ir čia, kokį darbą šitą dirbdavau? To aš sužinojau, bet aš negalvojau, kad čia prostitutė? Labai, labai, labai sunku. Okay. Bet pabandžiau ir va, dabar aš tam keli. Kiek metų jums buvo, kai vat, pirmą kartą išbandėt? 18. 18. O kiek metų buvo, kai pradėjo dirbti? 18. Viskas 18 metų, ne? Tai viskas ir pasikeitė turbūt. Bet pas mane, supranti, pas mane taip periodiškai. Ten aš Vokietijoje gyvenau 10 metų. Atvažiuodavau į Lietuvą. Mhm. Vokietijoje nevartodavau nieko, absoliučiai nieko. Į Lietuvą atvažiuoju, pradedu vartot. Ir aš važiuoju ir vėl nevartoju, ir atvažiuoju į Lietuvą vėl vartoju, ir nežinau kodėl. Old habits? Turbūt nes grįžtat pas tos pačius žmonės, ne? Ar aplinka, ar kas. Gal... Nes jeigu kitoj šaly nevartoja, tai vadinasi, kad jūs galit nevartoti. Aš šaly nevartoju vapšė. Ir kai atvažiuoju, tik tai aš žinau, va mano lėktuvas va dabar va oro uostas, ir aš žinau, kad aš paimsiu iš karto.
Kodėl tada grįžtat? Nu, pas artimus žmonės, todėl kad reikia dėl dokumentų kažką padaryti ar dėl vat, tokio vat, dėl... Skamba kaip toks addiction, dabar, nežinau. Aš vis grįžau, vat, dabar 7 metai Lietuvoj. Aplinkos toks. Planuojate išskristi? Dabar ne, dabar kalėjimas. Už kiek laiko žinot, kad bus kalėjimas? Dabar laukiu teismo. Už ką? Už priekybą narkotikais. Žinot, kas maždaug laukia? Už teisybę. 5 metai. 5 metai. Ar jau susitaikėt su tuom? Ne. Čia pirmas? Ble. Taip. 38 metų. Pirmas kartas. Ai, 38. Taip. Kaip įsivaizduojat, jūsų gyvenimas pasikeis kalėjime, po kalėjimo? Nežinau. Taip, jūs melavot, kur 39 rašėt. Kas rašė 39? Audikit. Ar bus panašu į tą išskridimą ir sugrįžimą? Man atrodo, kad nieko nepasikeis. Gal bus dar visko blogiau. Ne. Dabar aš, kai aš laukiu kalėjimo, aš visai ramus žmogus. Aš nieko blogo nedarau. Bet aš, jeigu pabūsiu kalėjime pirmą kartą, man atrodo, jau bus man nusispjauti ant to gyvenimo. Ar gali būti, kad kalėjimas sulaužė žmogų? Optimizmo daug. Pas mus greičiausiai ir kalėjimas nėra tas, kad kaip čia reedukuoti žmogų ir panašiai. Mes apie tą esam kalbėję, kokia to kalėjimo paskirtis techniškai turėtų būti. Ar nubausti? Ar kaip čia, kaip mes kalbėjom? Yra ta mintis, ar nubausti, ar realiai, nu, pakeist, kaip čia. Nežinau, kažkokio žodžio ieškau, kurį mes naudodavom ir toj diskusijoje naudojamas. Yra kalėjimo tikslas. Gali nubausti arba gali... Nežinau. Na, tipo, neredukuoti, bet ne, neredukuoti, neperauklėti, bet buvo kažkoks toks... Reabilituoti gal jo labiau. Jo, reabilitacija tokia. Jo, gal toks labiau, tarkim. Jo, ar bausmė reabilitacija. Nes, tipo, jo, jeigu tu uždarai aplinką ir, man atrodo, mūsų kalėjimai vis dar yra tokia labiau bausmė, o ne reabilitacija. Tu nelabai visuomenė galėsi išeiti. Tipo, bet yra kalėjimų, kiek ten Skandinavijų šalyse, kur, tipo, nu, realiai, jo, reabilitacija, kad tave paleisti visuomenė vis dėlto kaip naudinga žmogų, kur iš tų sovietinių kalėjimų dar, o pas mus dar, kaip suprantu, biškai lygia tikrai to viso, kur tu ten nelabai išeini visuomenė, produktyvus labai žmogus ir panašiai, tai nes ne tas principas dar. Nu, čia supranti, vieną dieną... Nu jo, bendrai moterų kalėjime dar jo klausimas, skirtumas gali būti. Aš esu ligonis. Taip. Ir aš nežinau, kaip bus. Iš tikrųjų, aš nežinau, kaip bus. Minėjot pradžioj, kad esat homoseksuali. Kada jūs tą pastebėjot? Dar būdama mokykloje. Kaip jūs tą pastebėjot? Aš buvau įsimylėjusi vieną mokytoją, bet aš, nu, kaip anksčiau nebuvo taip populiaru tas homoseksualizmas. Ir aš negalėjau sauliaisti, kodėl, kaip, man gali patikti moteris, aš negalėjau, ne. Bet kaip man sukako 18 ir viskas, aš tada, nu jo, čia normalu, aš pradėjau ten skaityti viską ir čia yra normalu. Vyru yra tikrai baisu, bet moterų gan normaliai lyginant, jei su kitom valstybėm tai neadekvatus skirtumas, okei. Okay. Normalu. Jūsų kaip artimieji reagavo, žinojo, nežinojo? Artimieji surigavo, man buvo 18 ir aš jim pasakiau, čia buvo jiem šokas, čia vartojamas narkotikai, aš lesbietė, čia šokas šeimai buvo. Aš vienintelis, mano šeima labai, aš nežinau, kas bus, jeigu pamatys jie, bet čia yra tiesa. Mano artimieji labai super visi gyvena, vapšie super, super. Ir jam buvo šokas, jiem visiems buvo šokas. Viskas sužinojo vienu metu, ar vieną dieną sužinojo apie narkotikus, kitą kartą apie homos. Jie sužinojo, pavyzdžiui, kad aš ginu su moterim už savaitės, jie sužinojo, kad aš vartoju narkotikus. Į ką skaudžiau sureagavo? Nu ir tada va, matot, gėjai ir narkomanai, vienas ir tas pats, visi gėjai ir narkomanai, vat laisvas partijų turim, nu tai make sense, logiška.
į tą panašiai, man atrodo. Kokie pokalbiai vyko? Ne, jokių pokalbių nebuvo. Pasakė, kad tu mums jau daugiau ne dukra ir taip panašiai. Na, okay. Bet kaip bebūtų, aš dukra likau. Tėvai suprato mane ir su manim bendrauja, iki šiol bendrauja, dabar mes bendraujam, viskas gerai. Tiesiog. Okay. Jie negali to patikėti, kad aš esu narkomanė. Ir jie nesupranta, kas tai. Jie negali patikėti, kad galėjo būti mūsų šeimoje, mūsų giminėje žmogus narkomanas. Bet jie nenutraukė bendravimą. Hard pill to swallow, kaip sakant, tikrai. Nebuvo nutraukę bendravimą. Oi, pas mane labai didelė istorija, tokia, žinai, čia gimdim, kai pagimdžiau vaiką, aš pastojau, čia labai tokia situacija, supranti, aš vartoju, pastojau, pagimdžiau vaiką, su tėvais gyvenau, išvažiavau Vokietiją su vaiku, Vokietijos išsiskyriau su savo antrą pusę, palikau vaiką pas tėvus, jau pradėjau vartot su vaiku, vaikas su manim buvo, bet aš žinojau, kad viskas, aš nepatemsiu. Ir man reikėjo vaiką palikti pas tėvus. Aš atvažiavau, palikau vaiką 2 savaitėm ir neatvažiavau daugiau viskas. Tėvai man skambino, bet aš nekeliau ragelio, arba pažadai buvo tik tai va, kitos dienos atvažiuosiu po savaitės, po 2, taip. Ir pusę metų manęs nebuvo. Atsiprašau. Koks jausmas yra ir kokios emocijos? O kodėl jis pasakoja visą šitą? Kaip šitas televizijos bokštas čia, ar žmogus, ar kas, tiesiog sutiko sumokėti, ar tiesiog šiaip, kokiu motyvu? Nesinčia šiaip, labai tiesiai atsakinėja klausimus, jis neprivalo taip atsakinėti, tai čia arba už atlygį tiesiog, arba šiaip, bet jo, čia tokia, įdomiai. Street interviu, ne, tai aš matau, kad street interviu, aš neklausiu, kur čia daro interviu, klausiu, kodėl, nes, kažin, ar tu random prie žmogaus prieja street interviu, jis pasakos tokius dalykus, kur jo, aš vaiką palikau ten pas tėvus ir, narkotikus, what the fuck, čia žiauriausiai, tavo paslaptis ir dalykai gyvenime, jinai tiesiog pasakoja. Kaip jautėtės tada, kai žinojot, kad jau esat su sunum, bet žinot, kad vartojimas... Man iki šiol tai labai sunku, apie tai labai sunku kalbėti. Damn. Dėl mano narkotikų galbūt mano sūnus dabar ligonis. Oh, shit. Jis turi lygą epilepsiją ir taip toliau. Oh, no, čia actually, man atrodo, dėl to ir yra, ne? Pala, aš nesu tikras. Aš ir dėl to iš tikro gali būti. Bet ten... apsitai ten visi substance'ai kenkia, kai iščiasi vaiką turi, ten netgi alkoholio mažas kiekis gali ten ADHD, kad ir kokį nors ten iššaukti, nes tipo brain development'as biški. Bet čia actually tas epilepsija gali būti, aš nežinau, kas sukelia. Bet turbūt gali būti tikrai, kad... Shit. Damn. Bet sūnus labai gerai gyveno su mano tėvais ir kažkaip... Aš visada galiu ateiti bendrauti, bet aš neteinu ir nebendrauju. Dėl ko? Kaltė? Todėl, kad aš negaliu. Guilt. Kaltinat save dėl sūnaus? Tipo, gerai, aš pažiūrėjau 10 minučių iš to interviu. Aš nieko apie žmogų nežinau, išskyrus tai, ką pasakė, ne? Bet, pavyzdžiui, dabar, ar šitam žmogui reikia kalėjimo, ar psichologų, medicinės pagalbos, support groupsų, ko jam reikia iš tikrųjų, kad jisai taptų gerų visuomenės kaip piliečių, kad bent jau turėtų šansą. Mažiausiai, ko reikia, turbūt tik kalėjimo, tikrai. Ir čia yra problema biški tokia. Dabar, aš aišku, nežinau, už ką suėmė, aš nežinau, ten gal jinai su ginklu, ten, aš nežinau, ką dar, bet, kalėjimas čia kažin ar padės. Tikrai. Ir kažin ar reabilituo žmogų. Visiog mes keršysim žmogų už tai, kai jis pažiūrė įstatymą, kas yra šiūr, blemba, bet va, tokiais atvejais atrodo
Ne, nežinau. Tos lygos. Daugiau niekas nekaltas. Tik tai aš. Na, sėjai, daugiau niekas nekaltas, tik aš. Beje, aš ją labiau pasitikėčiau negu karmos draugų. Aš apie vakar tiek šnekėjau apie karmos draugą, kad, nu, jo, ten nenuoširdumas, jau ką, ką? Nu, aišku, niekada ten nepasitikėtum narkotikų juzerių, žinai, ten ir panašiai, bet kas, kas nenuoširdumų šito žmogaus, šį čia tikrai negali apkaltinti. Bet, jo, damn. Jo, jo, aš sakau, man tai, jeigu aš 10 minučių, aš nežinau, aplinkybių nieko, ką, kaip, tipo. Kiek sūnui buvo metų, kai jau palikot jį pas tėvus? 3 ar 7. Beveik 4. Iki to aš gyvenau Vokietijoje, viskas gerai, aš nevartojau. Ne, aš nematau ženklų šito, ko per menai. Bet jisai su manim buvo. Aš atvažiavau, jam buvo 3 ar 7. Ir viskas. Aš dar pabuvau, nu gal apie 4 metai jam buvo. Aš palikau jį. Dabar jam 13. Jisai gyvena su tėvais. Ir aš nuo tos dienos vartoju, vat kiekvieną dieną galima sakyti. Buvo periodas, 4 metai nevartojau. Susipažinau su moterim. 4 metus nevartojau. Ir pas mus buvo problema nedidelė. Ir aš galvoju, aš pradėjau lankyti teisės. Ir aš galvoju, gal nu, vieną kartą pabandysiu, kodėl ne. Nu, čia nieko tokio neatsitiks. Nu, at, pabandžiau, neišlaikiau teisės, narkotikai vėl mano gyvenime. Ir mano antra pusė irgi vartoja. Kaip atrodė tie 4 metai nevartojimo? Super. Aš dirbau, gyvenimas super. Ilsėjusi, visur važinėjau, buvo vapšė super, viskas buvo. Kaip atrodė narkotikų metimas, jeigu atkalbot būtent tokių periodų nevartojimo, jų buvo, bet jeigu apie tavat 4 metų, čia paskutinis toks, kaip pavyko mest, kaip atrodė ir kodėl? Įsimylėjau. Įsimylėjot. Ir viskas, ir mečiau. Ir tiesiog. Da, jo. Per tuos 4 metus. Da, jo. Narkotikai būdavo galvoje, mintis apie narkotikus? Pirmus metus buvo, o po to 3 metai ne, vapšį. Jokių minčių, aš atvažiuodavau į Vilnių, man nereikėjo nieko. Bet pirmas kažkoks, pirma problema ir viskas. Tiek ir užteko. Aš galvoju, vieną kartą pabandysiu, nu, nieko neatsitiks ir viskas. Ir va, dabar paskutiniai 3 metai, diena iš dienos. Damn. Jūsų partnerė, su kuria nevartojot, jinai... Nevartojo niekada gyvenime, nieko. Su manim pradėjo vartoti. Jinai su manim iš pradžių pradėjo važinėti, kad man būtų lengviau, tenai jinai man pinigais padėdavo. O po to mano pažįstama jai pasiūlė parūkyti, jinai parūkė, bet be manęs. Aš tai sužinojau vėliau biškį ir viskas. Kaip jas gyvenimas atrodo dabar? Jinai su manim. Čia. Jūs esat toliau santykyje? Taip. Ir vartojam. Abi. Kaip manot, jūsų santykiai pasikeis dėl jūsų kalėjimo? Aš manau taip. Jinai graži moteris. Aš jie iškart pasakiau, mane uždarys, aš tave nelakau prisirišius prie kalėjimo. Čia tavo gyvenimas, tu turi gyventi savo gyvenimą. Bet. Jis negalvoja nevartoti, mesti ar... Jinai, aš bijau, kad jinai išpratės iš vis, jeigu mane uždarys. Kodėl? Jinai labai mane myli. O jūs ją? Labai irgi. Čia mes... Be kitos mes negalim. Vapši niekur. Niekur. Pusę valandos. Aš va dabar matau, jinai tenai stovi vakštą jau. Blet, kaip liūtna, čia eiktų, na. O toks vat ir gyvenimas. Eina, eina ir nežinai, kaip bus. Dabar laukiu teismo.
Ir viskas. Bet ir mano gyvenimas pasibaigs to. Natūrus klausimas, o kodėl galvojat, kad ties tom pasibaigs? Kodėl ar per prarašai kažką turi ir prošvaišius ateitį, jeigu kažkokia iš vis būtų? Kaip vilties nebėra? Ar jūs to norit? Aš nenoriu iš vis į kalėjimą, bet yra kaip yra, jau tai bus. Aš nežinau iš vis, kas manęs ten laukia. Aš nežinau, iš tikrųjų aš nieko nežinau. Bet aš bijau. Aš žinau, kad mano giminės artimiai visi nuo manęs atsitrauks. Ir aš liksiu viena. Ir viskas. Ne. Kaip surandu, galvoju, nėra kažkokios minties, kad kalėjimas gali išeiti į gerą. Neišeis į gerą, tikrai ne. Nėra tokių pavyzdžių? Tenai toks pats gyvenimas, kaip ir čia laisvėje. Kaip, kiek aš žinau, narkotikai ir tas pats gyvenimas. Vilties daug nėra? Ne. Narkomanų traitos, tai mokėjimas save pateikti kaip auką, čia to irgi nelabai matau, jinai netai aiškiai pasakė, kad nieko nekaltinu tik save, tai koks čia aukos pateikimas. Aš nematau tų tokių brožų ir dalykų, manipuliacinių ar panašiai. Aš matau nevilti, tai jau tikrai matau mental issues tikrai, bet kad manipuliuot ar kažką, čia tos standartinius šabloninius jūs pasparašo, tipo, aš nematau čia šitų ženklų. Tipo, labiau, nežinau, nes čia nieko negali, kaip čia manipuliuoti kažkam, kad, kas pasikeis nuo to. Čia nieko, čia neturi galios, netgi tai nemanau. Absoliučiai. Nuo kokių narkotikų pradėjot? Nuo heroino. Iš karto nuo heroino? Jau. Nuo sunkaus ir iš karto. Heroinas ir kad dar taboras buvo šito tokio sunkių narkotikų. Nebuvo kažkokio pereinamojo? Ne. Kaip atrodė pirmas kartas? Kodėl jis įvyko? Kaip jisai... Aš sakau, su pirma savo meilė, nes buvo pas mus štresis namuose ir viskas. Ir mes... Jo, bet su tokiu dūmu ir požiūriu, pati savo gyvenimą naikino po gabaliuką. Welcome to mental trauma. Seni, taip, žmonės, kur depresijom visokiom serka, tai tu lygiai taip pat gali sakyti, jie su savo požiūriu. Žmonės, kurie turi tiesiog smegenis, užsiciklinant kažko ten, pavyzdžiui, nerimą jaučia labai smarkui, kai tokio lygo, kuris jas paralyžuoja žmonės ir negali ten išeiti iš namų. Tai čia su savo tokiu požiūriu saudrai, bet taip ir veikia tos psichologinės problemos, kad jie negali iš to ištrūkti, jiem reik pagalbos. Ten santykius sabotuoja tam tikri žmonės, tam tikro tipo, kur ten įvarė jiem traumą, ten ar tėvai, ar kažkas, kad juos ten paliks ir tada jie santykiuose būna, nesijaučia sekių ir santykiuose, nes bijo, kad paliks, tai jie kažkaip ras, kaip sunaikinti santykius, kad nepaliktų jų, irgi ciklas, jo, toks požiūris, jie taip pat padaro, bet taip ir veikia šitos traumos, taip ir veikia tos psichologinės problemos. Susibarėm ir aš nuvažiavau jai atkešyt. Ir padariau pati savo problemą. Yra vienas manipuliacijos momentas, turi būti teismo sprendimas. Visi viską žino, kas bus, tada išeina video, kad man bus labai blogai, jei sėsiu visą gyvenimą su grius, man tai nepadės. Jo, bet tai, o prie ko čia teisme, kaip įrodymai, ir čia niekamgi nepanaudojama ta medžiaga tokiam, niekam negali būti. Tai who cares, tipo, gali tą pasakoti su tokia viltim, bet kažkaip nemanau, nežinau. Visam viskas įmanoma, bet nematau aš čia tokių. Ir nuo to laiko viskas prasidėjo? Nuo 18 metų. Dabar koks narkotikas? Fentanilis. Heroino jau niekur nėra. Šitas narkotikas dabar vadinamas alkanas narkotikas. Jo kiekvieną pusvalandį valandą reikia. Va taip, todėl, kad aš ir vat stoviu čia, dirbu, taip toliau. Fentanilis žiaurus. Kiek dozių per dieną reikia? Labai daug. 50-40. 50-40 dozių? Taip. Tai yra 50-40 leidimusi? Taip.
Čia legit kas pusvalandį visą parą, kas 15. Tai galima tos 10 dozių per vieną kartą įsileisti. Ai, I don't know. Kaip kada? Kiek maždaug pinigų kainuoja priklausomybė per dieną? 300 iki 300. Ble. Ir daugiau. Jūs... Kas liūdniausia, blin, prisimant, kai žiūrėjom video apie tos lošėją, tą, kuris ten dirbo per 5 bramba darbus, kad skolas padengtų ir panašiai. Kad jie realiai tiek daug pinigų, jie milijonieriai būtų. Kad, bet jų addictionas, tas, nu, ta viskas sėda ir jie tą varo, tipo, tą padengia skolą arba padengia heroino addiction, tą fentanilio addictioną. O jie, nu, belinkiek uždirba iš tikro. God damn. Damn. Jūs matėt, kaip vyksta vartojimas heroino ir pati vartojat? Kom skiriasi fentanilio ir heroino vartojimas? Šitas narkotikas labai daug, daug reikia pinigų šitam narkotikui, kuris dabar yra. Todėl, kad tas anksčiau narkotikas jisai laikė, nors parą galima buvo išsilaikyti, aš su šito ne. Su šito valanda, pusę valandas, viskas. Kaip, jo reikia. Kaip atrodo, ar esate, ar jūs buvote metus narkotikus tada, kai fentanilį vartojat, ar... Ne. Dar ne, nebuvote metus į fentanilį? Ne. Aš bijau. Man baisu įmesti. Todėl, kad labai sunku. Čia fiziškai labai sunku pernešti. Manot, kad tai gali būti sunkiau negu heroino? Taip. Taip. Apie darbą stotį... Nu jau toks narkotikas, kur kas valandą ar pusvalandį jau nuvartoji, ką žinai, ar ten lengvai iš viso gali mesti tokį. Čia jau... Nuo 18 metų... Ne. Ne, nuo... Paskutinis 4 mėnesiai. Paskutinė. Paskutinė 4 mėnesiai. O prieš tai... Ja, man tai jo, aš suprantu, kad įmanoma, bet aš nematau, kad čia tą darytų, tam esmė yra. Nematau jokių indikatorių, kad čia tą darytų. Ta. Visas yra įmanoma. Taip, kažkaip dirbau, aš iki šiol dirbau tokį darbą, kur, pavyzdžiui... Teoriškai kalėmėmės, va čia klausimas, ar tikrai... Aš nežinau, kaip pas mūsų situacija su narkotikais kalėjimuose. Būtus, namus valau neaiškučiu. Po statybų. Iki šiol dirbu tokį darbą. Man paskambina, aš važiuoju, darau. Bet čia esat grinai dėl reikalingo pinigų kiekio fentaniliui. Taip. Kaip atrodo darbas stoty? Kiek klientų. Oi, per dieną gali būti ne vienu. Tiesiog stovi ir lauki. Ir viskas. Kokio tipažo žmonės dažniausiai būna jūsų klientai? Tvau, viskas gerai. Problemų dar neturėjau. Kol kas. Tvau. Tai tik 4 mėnesiai? Taip. Kaip jūs tai pakeitė? Ar pakeitė? Anksčiau aš irgi dirbau tokį darbą, bet nestatį būte. Dabar aš stoju statį. O kodėl iš būto įstoti, kaip tas... Būto nebėra. Nu, aš dirbau, man buvo 20, tam 23 metai, o dabar man 38. Čia greičiau gal, nežinau, negaliu atsakyti. Nes atrodo dabar, kaip atrodo, lyg tai paprašiau būtų internete paskelbti skelbimą ir sulaukti dėmesio. Ar... Čiagi neoficialu? Nu, čia irgi turbūt neoficialu. Nu, toks... Su kažkokiais pavojais esi susidūrusi? Kol kas ne. Kol kas ne. Kaip atrodė jūsų galvojotas sprendimas, kad einu dabar į sodų gatvę? Kaip tas visas momentas atrodė, kaip kada jis... Pas mane labai daug draugių pažįstamų. Ir aš atėjau ir atėjau. Kas vyko jūsų galvoj? Ar aš žinau, kad reikėjo man ir viskas. Man reikia.
tiesiog reikėjo pinigų ir ta nėra kažkokio gilesnių apmąstymų, kas vyksta. Dėl pinigų ir viskas. Ar jūsų antroji pusė irgi tom užsiema? Taip. O jūs kartu, va tie 4 mėnesiai jum abejom, jūs kartu išėjote, tai jūs viską kartu, nuo vartojimo, nuo gyvenimo iki išėjimo kartu į gatvę. Blemba. Paskutinį 4 mėnesiai taip. Šiaip mes 7 metai kartu. 4 metus aš nevartoju, va 3 metai eina, kai aš pradėjau vartoti su ją gyvendama. O jinai 2 metai, 3 metai. Kaip įsivaizduojat savo gyvenimą po kalėjimo? Nežinau, negaliu atsakyti šitą klausimą. Man atrodo, čia toks pat gyvenimas ir bus. O ko norėtumėt? Aš noriu daug ką, bet. Kai buvot jauna, arba gal kai buvot mažas vaikas, kuom norėjot būti užaugęs? Daktorė. Daktorė. Ja, daktorė. Kad gydyt žmonės, kad jo. Ir matot, vat, taip yra, kaip yra. Ar šeimoje pas jūs yra priklausomų žmonių? Jūs tokia kaip vienintelė, ne? Su tokia problema. Ne, pas mus šeimoje nebuvo homoseksualizmo, narkotikų, niekada gyvenime. Tenai metais. Aš vienintelė tokia. Ar žinot, ar galvot apie tai, kodėl, ar tas narkotikų vartojimas, jisai tikrai įvyko tiesiog dėl streso ir pabandymo, ar galvot, kad jeigu net nebūtų buvusi ta situacija, vis tiek būtų kažkaip narkotikai atsiradę gyvenime? Tu galvoju, kad nebūtų, jeigu nebūtų tų žmonių mano gyvenime. Tai tas vartojimas nebuvo kažkoks iš vidaus, kad kažką užpildyti ar kažkas? Ne. Aš visą laiką buvau labai stipri. Aš visą laiką sakydavau, narkotikai niekada mano gyvenime nebus. Bet... Jūs labai skiriatės išvaizdą nuo kitų moterų dirbančių stoty. Ir... Kom? Klausimas labai paprastas. Kodėl? Nu, čia nuo žmogaus priklauso, aš sakiau. Čia nuo žmogaus priklauso. Komas skiriasi? Noriu atrodyt... Rengiasi taip turbūt? Švariai, gal ir biški gražiau. Čia nuo žmogaus, nuo žmogaus viskas priklauso. Pas mane visi pinigai neišeina geno narkotikų. Man reikia apsirengti, nusipirkti kažką. Aš gyvenu, aš už būtą moku. Man reikia valgyti, man reikia dovanas vaikų pirkti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Kaip atrodo jūsų diena? Nu, atpažiūrėjau... Atsikeliu, važiuoju Vilnių. Nu, tas gražiau, aš kaip supratau, net ten, nežinau, nesu stripper shoes ir nesu miniaku. I don't know, bet čia žiema dabar. Ar rudo bent jau, nežinau, sniego liktais buvo ten. Tai čia tas gražiau turėjo meni, kad skoningiau turbūt. Atstoju ir dirbu. Bet, nežinau. Nuo kada pradeda dirbti? Nuo devynių iki... 7 valandų aš dirbu. Ir tada visą laiką tarp klientų yra vartojimas? Taip. Kaip vakaras jūs atrodo, kai baigia darbą? Toks pat vakaras. Važiuoju namo ir numiegot. Ir viskas. Atsikeliu ir važiuoju vėl Vilnių. Per šitos 4 mėnesius turėjot kažkokių išeiginių, kada ne. Kiekvieną dieną jūs esate čia? Kiekvieną dieną. Skamba kaip labai labai daug nuovargio, tokio ne tik mentalinio, bet ir fizinio. Taip. Labai pavargsti nuo visko. Nori įsirėkti, nori įsiverkti, bet tu negali. Tau reikia eiti, dirbti ir daryti kažką. Ar atsirasdavo per tos 4 mėnesius minčių dėl metimo? Kiekvieną dieną. Bet ar kažkada taip pavirto kokiu nors veiksmu? 2 dienos, jo.
pečio skausmai ir viskas, aš negaliu. O kodėl va tada tos dvi dienos buvo, kaip jūs nusprendėt, kad jums dabar va reikia? Todėl, kad pavargau. Ir viskas. O po to jau... Damn, blėt. Dėl to, kad pavargau, tas... Nori įsirėkti, nori įsiverkti, bet... Oi, čia man jis paskui atseksiu, nes pavargau. The Wire... Tired? Blėt. Ne, nerasiu tos scenos. Su šituo kalbėjo, kaip jo vardas buvo, kur kalbėjo. Buvo ten vienas, kur tipo iš narkomanijos bandė žmonės imti ir ten buvo tas bubble, kur ėjo ir, nu, kur buvo narkomanas tas ir ten jam pasakojo, kad tipo, kad žmonės, nu, pavargsta, tipo, ir pasiekė tą savo bottom. Kai kurie dar turi ten 5 metus, kol pasiekė tą savo bottom ir, tipo, tas sako, nu, aš daug žmonių mačiau tas, kur traukia žmonės iš to. Kai kurie jauni sako, jie dar not even close to their bottom, o realiai tie narkomanai, kur tenais nusirelė. Bet ten autentiškas labai, va, tas yra, kad aš čia tą matau, kad, tipo, tas pavargimas, jie taip pasako, kad pavargsta. Nu, tipo, jie turbūt make sense, nes čia, blėt, ir fiziškai, ir mentaliai, nu, visą tave alina tas, kol galų galia jas pavargsti. Damn. 2 dienos. Aha. Viskas. O po to jau viskas čia neįmanomi skausmai ir tu važiuoji per prievartą ir darai kažką. Kaip įsivaizduojat, jūsų gyvenimas atrodys po 10 metų? Nežinau. Negaliu atsakyti šitą klausimą. Gal manęs ar nebus jau. Nežinau. Kiekvieną dieną gali manęs nebūti. Aš nežinau. Kaip jūs dėl to jaučiatės? Aš negalvoju apie tai. Ar nėra su narkotikų vartojimu ir darbų gatvėj kažkoks pranykęs savivertės? Ne. Ne. Nes taip lyg ir skambėtų, kad jūs kažkaip nevertinat savo gyvenimo gal, ar čia per skambiai gal, aš nežinau. Aš nežinau, kaip patau atsakyti tai viską. Aš tiesiog gyvenu, kiekvieną dieną pragyvenu tą patį gyvenimą, kiekvieną dieną. Ir aš nežinau, aš gyvenu, nu, tiesiog kiekvieną dieną tą per tą patį, va taip pat ir viskas. Nieko. Absoliučiai. Nu, taip ir tą patį. Visą. Koks yra aplinkinių požiūris, kai jie sužino, kad jūs esat vartojantis žmogus? Varkvakai, ar pala, ar tu rašai, ar tu supranti, kaip veikia tai, ar ne? Su to, kad nesąmonė parašai, just buy a house, arba depresija sergančio žmogui, just don't be sad. Taip, ar tu supranti kažką iš vis, ką tu rašai, kad nesąmonė? Labai mažai kas žino. Mažai kas žino. O dėl darbo staty turbūt irgi nedaug kas žino tada. Dabar žinos, jis. Kokį įsivaizduojat reakciją. Ir čia žmonių peržiūrėjo. Tas pats. 103 tūkstančiai. Kiekvienas žmogus negali praeiti. Nu, suprantat, aš galiu pasakyti rusiškai. Adensi į mai tapačkį, pradėti į mai žaisį. Ir pasmotrim, kak būzit u vas. Taip va. Ačiū, Natalija. Prašom. Nu jo, čia tos... Ne, varkokai, tiesiog visiškai klūlas esi apie... Tai nėra prasmės. Nu jo, čia toks domesnis. Tai jo, čia daug tokio, ne, man metėt šitą. Aš tada įsijungiau. Paskrolinu. Ai, iš tikrųjų aš ir pataikiau čia daug peržiūrų. Gal aš pagal popular rinkaus. Jo, aš tiesiog pagal popular su idėjų. Nu, jo. Populiariausias šitas video buvo. Bipolinis sutrikimas, ačiū, kur tu rekomendavai. Paula, turėjo viskas, Slavomiras tas, Blaivi vasara. Čia Talina iš to Karmos draugo, jo, tai jo, atpažįstu šitą. Jo, mes dar pažiūrėsim ateity iš šito tikrai kažką. Bet šiaip, nu, retai, kad aš tokius video žiūriu, nes labai sunkiai tokius žiūrėti ir... Bet on stream pareaktinsim dar vieną kitą tikrai.
Kaip lyginam YouTube ir Twitch čatus, tikrai galiu pasakyti, kad mes stipriai labiau netolerantiškai leskaipi tarp kurie klimpi narkotikų vartojimą, jiems niekas nebesvarbu. Ai, okei. Okay. Jo, įdomu, ar jis ten sumoka jiems, kaip randa, kad taip papasakotų jinai tiesiog tokius dalykus, man atrodo, čia toks įdomesnis. Gal tokius žmonės, kai kalbini, biškai net lengviau rasti, net nežinau. Man gelia Nuskink man jizmė